Gerbėjai Jėzui Kristui, gerbėmėjai, ateinantis sekmadienis, 23-asis eilinis sekmadienis ir girdėsime skaitinius liturgiją iš išminties knygos, 90-ąją psalmę ir apaštalo Pauliaus laiško Filemonui žodžius bei Evangeliją pagal Luką. Na, mūsų gyvenimo aktualios visą laiką kokios yra, visą laiką panašios iš tikrųjų, mūsų laikmečio, sakykime. Reikia viską planuoti, pramatyti, rūpintis ekonomiką. Buhalterija labai svarbus dalykas, kad galėtume paskaičiuoti. Dabar žiūrėkit, anksčiau tai žmonės nelabai vertina tą buhalterio darbą, iš tikrųjų tai dabar jis labai svarbus yra. Na, kad galėtum žiūrėti, kur pliusas, kur minusas, kur išlaidos pamatuotos, kur nepamatuotos ir taip toliau, žodžiu, ekonomika, buhalterija, planavimas. Numatymas ir viską reikia labai greitai reaguoti. Dabar kodėl taip reikia daryti? Kad būtum suspėjantis su laiku, kad būtum iš tikrųjų išmintingas žmogus, kad tiesiog išnaudotum laiką teisingai ir kažko neprarastum. Nes nuostolis yra baisu. Taigi, žvelgiam į šventą raštą, labai įdomus pirmasis skaitinys iš išminties knygos, kuris pateikia mums, na, jūs tikrai daug peno pamąstymai tokius pažiūrė Dievo išminties perlus ir priverčia pamatyti pasaulį kažkiek kitaip arba net stipriai kitaip. Žiūrėkit, žmogus negi gali atspėti Dievo mintį, ar pats jis pajėgia suvokti jo valią. Ką čia mums sako šventas raštas, kad žmogau, tai, ką tu galvoji ir ką tu čia planuoji, nebūtinai viskas yra teisinga ir gera. Mirtingų mintis baimingos, nedrąsios ir užmoja mūsų netvarus, neaiškus. Trapus mūsų kūnas našta tik tai sielai. Tas žemiškas būstas tik vargina dvasę. Mes vos te suvokiam, kas dedasi žemėje. Vargingai te randam, ką rankos apščiopia. Tad kasgi suprastų dangaus paslaptybės. Kas nuosprendžius tau galėtų žinoti, jei tu išmintiesiam nebūtum suteikęs ir dvasios šventos iš aukštybės atsiuntęs. Tada tik tai takas gyvenančių žemė ištiesintas buvo ir žmonės išmoko suprasti, kas tau malonu ir patinka. Tik tai išmintim jie išgelbėti buvo. Na, o išmintis yra šventoji dvasia. Tai dabar tas kontrastas tarp to, ką iš tikrųjų mes norėtume gyvenime pasiekti, kaip planuojam, ką darom ir kaip vyksta viskas realybėje. Pamatom, kas tai tikrai daug gražių dalykų žmogus bando sukurti, tačiau labai yra toks keistas dalykas. Gyvenimas savotiškai kaip mozaika. Susideda iš daug įvairių tokių spalvotų akmenukų. Ir turėtų susidėsti gražus paveikslas pagal žmonių planus. Ir bando žmonės tą planą visą laiką įgyvendinti. Žiūrėkit, šalia kad jūs tiesi namus renovuoja, ten važiuoja į užsienį, ilsisi, daro kažką. Tai turėtų toks laimės paveikslas susidėsti. Bet kaip jis nesusidėsto, taip niekaip nesusidėsto. Kažko vis trūksta. O atsakymas yra koks iš tikrųjų? Atsakymas mūsų laikmetyje visiškai nepopuliarus, bet jis yra tikras tas atsakymas. Todėl, kad trūksta paties svarbiausio dėmens arba, kaip sakytų mūsų senovės mąstytojai, trūksta ašies. O kas ta ašys yra? Tai dabar Evangelija pagal Luką ir sako. Kartu su Jėzumi ėjo gausios minios. Gausios, ne šiaip, kad... Žmonės mato, kad jie suprato, tai mozaikai kažko stinga, nėra šviesos, nėra tos spindesio. Atsigręžęs jis tarė žmonėms, jei kas ateina pas mane, bet nebrangina manęs labiau už savo tėvą, motiną, žmoną, vaikus, brolius, seseris ir netgi savo gyvybę, negali būti mano mokinys. Tai. Ir aišku, tai tokie bauginantys žodžiai. Sako, kas neneša savo kryžiaus ir neseka manimi, negali būti mano mokinys. Kas tas kryžius yra? Mes dažnai bijom to kryžiaus. Iš tikrųjų, tai kaip išminties knyga ir sakė, mes negalim suprasti Dievo plano. Ir Dievas kiekvienam iš mūsų turi tam tikrą uždavinį. Ir mes arba išgirstam, suprantam, arba nesuprantam. Ir labai neretai gyvenime gaunasi, taip įvyksta, kad vietoj to, kad aš klausčiau ir būčiau klausęs Dievo, Dieve, ką tu nori, kad aš įgyvendinčiau gyventi? Tai nėra lengvas klausimas, nes jis gali labai retorinis pasirodyti ir slegintis klausimas. Bet iš tikrųjų, kaip aš turiu tą savo gyvenimą tvarkyti pagal tavo mintį? Čia būtų pagrindinė mintis. Tai retas iš mūsų taip klausia.
Dieve, kaip aš turiu savo gyvenimą tvarkyti, nes nesam neįpratę nei su Dievu šnekėtis, nei melstis, nei klausti jo labiau, bet kažkokių planų savo susikūrėm. Na ir labai gali būti, kad mūsų ieškojimai ir mūsų mąstymai ir mūsų mintis visiškai netitinka Dievo planų ir mes visą laiką einam, na tiesiog šalia savo gyvenimo, galim net ir taip pasakyti. Tai tas kryžiaus nešimas yra kryžiaus nešimas, tai yra Dievo tos valios vykdymas, priėmimas Dievo valios, kuri ir yra iš tikrųjų mūsų tikrasis gyvenimas. Nelengva mums tai priimti nei protu, nei širdimi, nes mes vis laiką siek slegia tą tokią mąstysiną, arba dažniausiai slegia. Kryžius tai kažkas yra tokio ypatingai sunkaus. O kad tai yra paėjėjimas su viešpačiu įgyvendinant jo planą, mes to nesusimastom. Mes vis tiek žiūrėkite, iš ryto atsikelia iki žmogus ir kiekvienas eina į savo darbą. Vienas vienokį, kitas kitokį ir visi darbai yra nelengvi. Ar tu plyteles klok, ar tu šią televiziją filmuok, ar tu kažkam dantis taisyk. Vis tiek visur yra įtampa, visur yra atsakomybė ir visur yra pakankamai tų tokių užtunkių uždavinių ir savo tam tikras sunkumas, kuris na, žmogų įpareigoja, prislėgia ir tiesiog tenka nešti savo gyvenimo naštą. Tai yra kryžius, bet ar tas kryžius jis veda mane išganimą, ar jis tiesiog aš jį velku tą kryžių, nežinia vardan ko. Ir tas beprasmybės pojūtis yra dar sunkesnis kryžius. Tuo tarpu ėjimas su viešpačiu yra visiškai kitas kelias, nes tai tegul ir būna sunku, bet tu žinai, kad tas kelias veda į šviesą. Tai todėl Jėzus ir kalba, sako, žiūrėkit, kas iš jūsų norėdamas pastatyti bokštą, pirmiausiai sėdės neskaičio išlaidų, kad įsitikintų ir turės iš ko užbaigti. Apie tą patį buhalteriją, prieš 2000 metų buhalteriją, užbaigti ką? Kažkokį tai darbą, kuris turėtų sėkmingą pabaigą. Žengti sėkmingą pabaigą. Arba, sako, karalius traukdamas į karą, sako, jeigu nesvarsto ar pajėgs ten stoti į mūšį. Tai va, tai tas skaičiavimas. Dabar mūsų gyvenimo mūšis. Ar pajėgsimės pabaigti savo gyvenimo kovas pergalingai. Ir galim drąsiai atsakyti. Jeigu Dievas nebus su mumis, kaip šventas raštas, sako, nepajėgsim. Tai ką daryti? Taip daryti, kad pirmiausia, tiesiog pripažinti, kad Dievas yra. Ir pripažinti, kad Dieve, man reikia tavo pagalbos, tavo išminties, nes matau, ką žmonės aplinkui daro, stengiasi padaryti gražių dalykų, bet mozaika nesidėsta. Tai Dieve, labai reikia tavęs. Ir todėl noriu tapti tavo mokiniu. Noriu tapti. Kartais mes norim tas Dievo mokinys tapti ne iš gero savo noro, ne iš meilės Dievui ir paprasčiausiai priversti gyvenimo aplinkybių, na, bet tokia jau žmogaus yra situacija, tokia būtis, tokie mes esame. Bet vis dėlto net ir galbūt savotiškai varu varomas, bet noriu tapti tavo mokiniu, kad turėčiau iš tikrųjų perspektyvą ateitį, turėčiau gyvenimo šviesą. Nes be tavęs matau, kad iš tikrųjų jokie skaičiavimai, visos kalkulacijos iš tikrųjų yra tušti dalykai ir beprasmi. Taigi, Dieve, noriu, kiek aš šiandien pajėgiu, bet noriu grįžtis į tave. Padėk man. Amen.